Gerai, treneri, trimis taškais pralaimėtos rungtynės. Ar tenkina toks žaidimas šiandien? Taurės varžybos. Ir aišku, stengiamės išlaikyti rezultatą, kad būtų vienas taškas ir dar turėjom laiko, kad galėtume užatakuoti. Bet gavosi, kad neatsitvėrėm kamuolio, nusėjome pakartojo ir aišku, neišnaudojom tos vienos sekundės tam, kad mestume taškus. Aišku, prieš tokį pataikymą, kaip jau sakiau, po pirmo tą kėlinio yra sunku žaisti. Bet mes vis tiek atlaikėm, buvom žaidime ir aš labai patenkęs, kaip žaidėjai reagavo į visas situacijas, kurios buvo aikštelė. Buvo ir sunku, ir atrodo, kad beviltiškai pradedam pralošinėti, bet mes atsitiesėm, sugrįžtam į žaidimą ir žaidžiame. Tai aš manau, kad mūsų žaidimas gerėja, žaidėjai įgauna geresnę formą. Ir tikiuosi, kad atsakomuose varžybose mes galėsime parodyti neblogiausią krepšinį, kaip mes žaidėme šiandieną. Sako, kad varžovai gerai pataikė, bet ir patys surinkot baudos aikštelėje daugiau nei 50 taškų. Buvo akcentas žaisti tiek per Neptūno komandos? Tai jie patys išprovokuoja, žaisdami tokią gynybą, kad kamuolius atiduotume į vidurį ir žaistume. Ir už tai mums taip gavosi. Tai dar galėjom geriau pataikyti iš pokrepšio ir aš manau, būtų rezultatas visai kitoks. Čiamsi Kolinsas šiandieną siautėjo, vienu metu net pakeitėt, kai jau toks įspūdis per dažnai ėmėsi iniciatyvos, tiesa? Ne, jam porą kartų nepasisekė ir grinai pakeičiau neilgam tam, kad žmogus apsiramintų ir išeitų vėl su šviežia galva. Bet paspelnė 32 taškus, tai byloja apie tai, kad galbūt galima tikėtis tokio Kolinso žaidimo, koks buvo Nevėžį praeitą sezoną. Tai mes visi to norime, to laukiame ir jisai stengiasi gynyboje, nėra taip, kad jisai nežaistų, tikrai atidirbo visuose grandyse ir davė pastų. Galbūt tos kelios klaidos, kurias jis padarė, jam vertėjo geriau sustoti ir mesti vidutinį nuotolį, bet žinote, prie tokio prie tokios agresyvios gynybos kartais tu neapskaičiuoji, kad atrodo, tu nueisi, gausi baudą ir mesi baudas, bet aukšto lygio žaidėjai moka žaisti į kontaktę ir būti kontaktė ir be baudų. Todėl reikia dar tame aspekte mums padirbėti ir pagalvoti, kaip reikėtų padaryti. Paskutinė, tai gavo labai keista, kažkas iš aukšto lygio užtvaros nepasakė, buvo toks sumanimas be užtvaros, kad jis priima kamuolį. Kolinsas viena tik sekundė, ar ne... Ne, jis kitaip turėjo padaryti, nors ir bet kokiu atveju, kaip jie besigintų, turėjo nueiti į tam tikrą vietą, kur mes nusipiešėm ir turėjo išmesti metimą. Ir būtų gavę 100% kamuolį. O kaip ten būtų įmetęs ar ne, tai... Bet dabar buvo metimas toksai, sakysim, labai sunkus ir iš labai toli. Gruodžio 8 dieną Pasvalio pieno žvaigždės ir norėčiau visus pakviesti dzūkelius, kad ateitų palaikyti mūsų komandas. Treneri, nelengvos rungtynės šiandien. Ar prisideda tai, kad grafikas irgi pastaruoju metu įtemptas prie tokio prastesnio žaidimo, ypač gynantis? Taip, tikrai prisideda ir šitose rungtynėse, ko labiausiai pasigėdau, tai energijos nuo pat pradžių, bet tikrai turim įtemptą grafiką ir gruodis laukia labai įtemptas ir sunkus, labai daug kelionių. Tai čia papildomas galvos skausmas, kaip turėti šviežesnius ir gyvesnius žaidėjus. Tą turėsim spręsti, kaip pasakyti, tos polimas mūsų jau eilė rungtynių kaip ir veikia neblogai, gerai dalinamės kamuoliu, surandam tą, ką norim surasti, bet gintis energijos ir teisingų sprendimų pritrūkstam. Bet nepaisant to, tikrai Dzūkijai aplamai LKL vietos silpniem klubam nebėra. Visos komandos tą įrodinėja ir gali aplošti bet kas, bet ką.
gal išskyrus Žalgirį, kuris tikrai subalansuotas, sukomplektuotas, labai stipriai, neturi tų silpnų pusių ir, ir ten jau juos, sakykime, kažkur tai aplošti ir, ir, ir rasti tų silpnų vietų yra labai sunku, o visos kitos tikrai yra pajėgios šiais metais ir ambicingos komandos, tai lengvų rungtynių važiuojant čia tikrai nesitikėjom, to ir laukim. Ypač pirmoje rungtynės dalyje tiesiog pasakiškai pataikėt iš trijų taškų zonos, berods pirmi 9 metimai pasiekė tikslą iš toli. Ar tai rodo, kiek komanda yra geroje psichologinėje situacijoje, galbūt tos pergalės iškovotos dar iki šių rungtynių, pastaruoju metu prisideda prie tokio pasitikėjimo žaidėjų, metant tolimus metimus? Na, kaip minėjau, tikrai polimų negaliu skūstis ir nesam tikrai savanaudiški, kai kuriuose situacijos tikrai gerai randam nuo gero sprendimo prie geresnio, gerai dalinamės, tam ir ruošimės, žinojom, kaip, kaip ginasi Dzūkijos komanda. Manau, tą viską išpildėm, aišku, kažkur tai padarėm klaidelių, kur nereikėjo, bet tai natūralu, bet viskas apie energiją ir apie gynybą. Kytis Masiulius šiandien siautėjo, sužaidė berods geriausias sezono rungtynės. Kaip galite įvertinti jo progresą jau antrą sezoną žaidžiant Klaipėdoje? Na, gerai save realizuoja, tikrai nestokoja energijos, dirba ir treniruotėse dirba. Talentingas žaidėjas, kuris ateityje rodys, manau, tik geresnį krepšinį. O dabar trenerių rubrika Vaidas Šeponis klausė. Aš turiu dar 20 klausimų. Ar tik energijos trūko, ar šiek tiek ir nusteikimo pergalės už rytą? Buvo jaučiamas atsipalaidavimas žaidėjai. Na, stengiamės, kad to nebūtų, tikrai ir akcentavom tai, bet manau, kad tikrai rungtynės su Lietuvos rytu išsekino komandą, atidavėm daug jėgų ir, kaip sakytas, emocinis fonas buvo tikrai toks labai pakilus, geras, natūralu, po tokių rungtynių kažkiek tai krenti žemyn ir čia jau, aišku, mūsų trenerių uždavinys neleisti žaidėjom kristi nei fiziškai, nei emociškai žemyn, tai kažkur čia turėjom tą gal tokią problemėlę, bet sakau, išlieka pagrindinis mūsų uždavinys turėti gerą sportinę formą, gerą energiją prieš kiekvienas rungtynės. Slovinskas daugiau gavo laiko pasireikšti, ar dėl to leidė, kad ne gynyba kažkiek netenkina ir ar patenkinas jau pasirodė? Na, džiugas visada nestokoja energijos tiek treniruotėse, tiek rungtynėse. Taip, šiandien jo energija buvo reikalinga. Kai kuriuose situacijose tikrai jis mums padėjo, kai kur gal nepasisekė, bet taip, jis yra tas žmogus, kuris pasiruošęs eiti į aikštelę bet kada ir atiduoti save 120%. O kada Darinas Dorsi žada grįžti į aikštę? Duosiu Vaidai telefoną, pasiskambins. Kad ne, ir tai maždaug kada? Na, nežinom, jis jau bandė anksčiau pradėti sportuoti, vėl jam jaučia skausmus, tikimės, kad greitai turėtų grįžti į treniruočių procesą.